apie dirbtinį intelektą. Trumpai ir aiškiai. Prie mikrofono aš, Vaidotas Burokas, o mano pašnekovas – dirbtinio intelekto lektorius Darius Grigaliūnas. Labas, Dariau. Labas, Vaidotai. Šį kartą su tavimi, Dariau, kalbamės apie tai, kaip viena vertus dirbtinis intelektas gali būti naudojamas piktavaliams gaudyti, kita vertus ir apie tai, kaip dirbtinis intelektas gali būti išnaudotas piktavališkais tikslais. Ir ne tik užsienyje, bet kartu ir čia, Lietuvoje. Tai tikslas yra aptarti įvairius atvejus ir kartu ir pasižiūrėti, į ką reikėtų kreipti dėmesį, saugantis nuo piktavalių. Tai dar jau pradėkim nuo pat pradžių, nuo tos informacijos, kuri buvo visai neseniai paskelbta. Taip, teko girdėti neseniai paskelbtą informaciją apie tai, kaip Jungtinėse Amerikos valstijose JAV iždo departamentas dirbtinio intelekto pagalba sugaudė sukčius, kurie neteisėtai naudojo čekius, labai populiarų atsiskaitimo būdą Amerikoje, ir jie sugebėjo išsiaiškinti už 1 milijardo vertę sukčiavimo atveju. Tai skaičius įspūdingas, ir čia pasitarnavo tas pats dirbtinis intelektas. Kaip? Jie naudojo mašininio mokymosi algoritmus, ir jų pagalba jie sugebėjo rasti, na, tam tikras užuominas į tai, kad gali būti tam tikrose situacijose, pavyzdžiui, tie čekiai neteisėtai panaudoti ar bandomi išgryninti, tai tokiu atveju tiesiog atsirasdavo galimybė tas situacijas peržiūrėti ir fiziškai, tai yra žmogui, nes įprastai transakcijų ten vyksta labai labai daug ir tiesiog fiziškai neįmanoma visas peržiūrėti. Tai tam ir reikalingi automatiniai sprendimai arba dirbtinio intelektų paremti sprendimai, kur padėtų žmogui ir parodytų jam, tam žmogui, kuris tą kontrolę vykdo, parodytų, kaip sakant, kryptį, kurią reikėtų eiti tam, kad, reiškia, sugauti tuos sukčius. Čia dirbtinis intelektas išnaudotas piktavaliams gaudyti, o jeigu žvelgtume iš kitos pusės, kokie apskritai būna sukčiavimo būdai naudojant dirbtinį intelektą? Sukčiavimo būdų iš tiesų yra ne vienas. Aš išskirčiau du turbūt sukčiavimo būdus, kurie yra populiariausi arba kai kurie besivystantis. Tai vienas iš jų taip vadinamas phishingas. Angliškai, lietuviškai, tai reiškia, na, suklastotas elektroninis laiškas, suklastota SMS žinutė ir panašiai. Tai yra jaukas, kurį siunčia jum sukčiai ir bando iš jūsų išgauti informaciją. Ar tai būtų kreditinės kortelės duomenys, ar tai būtų prisijungimai prie jūsų bankininkystės, ar apskritai kažkokia tai informacija susijusi su jūsų slaptažodžiais, pavyzdžiui. Kitas tipas yra taip vadinami angliškai deepfake'ai, tai klastotės. Taip, ir tos klastotės gali būti tiek garso, balso tai yra gali klonuoti, nukopijuoti jūsų balsą, tiek vaizdą, tai gali būti sukurtas jūsų virtualus video avataras vadinamas, ir tokiu būdu gali būti taip pat bandoma išgauti tam tikrą informaciją apie jūs ir ją vėliau panaudoti, bandant reiškia, atlikti tuos neteisėtus veiksmus su finansiniam operacijom. Minėti sukčiavimo būdai išnaudojami taip pat kaip ir užsienyje, taip pat ir Lietuvoje. Tik tai tiek, kad Lietuva yra, na, mažesnis kraštas ir čia tie būdai, kai kurie yra panaudojami labiau, kai kurie mažiau, tai dažniausiai yra naudojamas vėl tas mano minėtas phishingo atvejis, bet su dirbtinio intelekto įrankiu pagalba jis yra paruošiamas šiais laikais. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad piktavaliai esantis ne iš Lietuvos gali pakankamai sklandžia lietuvių kalba parašyti tekstą, sugeneruoti labai lengvai mūsų valstybinių įstaigų tinklalapius ir tokiu būdu bandyti apgauti žmonės. Bet kiek labai sklandžia kalba? Aš esu iš tiesų gavęs panašių žinučių, tai kalba įtikinama, lyginant su tuo, kas buvo anksčiau. Anksčiau akivaizdu būdavo, kad tai yra parašyta ne lietuviškai kalbančio žmogaus. Dabar jau šiek tiek sudėtinga iš tiesų atskirti ir
tikrai, na, nežinau, kaip čia tą įvertinimą pasakyti, bet tikrai žymiai geriau, negu anksčiau būdavo tas tekstas sugeneruotas. Netikrą pranešimą esu gavęs ir iš Valstybinės mokesčių inspekcijos, kad štai prašau, gali gražintis deklaracijas ir yra nupieštas QR kodas, labai greitai siūlo tuos pinigus pasimti. Taip pat esu gavęs ir su policijos, reiškia, taip kaip policija panašiai siunčia pranešimus, matyt, iš kažkur jie nusikopijavo, pridėjo ant spaudų, pridėjo parašų komisaro ir irgi gazdinimo formą bando išgauti iš jūsų pinigus. Tai kokie tada galėtų būti siūlymai, siekiant kovoti su visa šita problematika tiek šiomis dienomis, tiek ateityje? Tai vienas iš patarimų turbūt būtų toks, kad jeigu nors kyla nors menkiausias įtarimas, kad mes galbūt susidurime su piktavaliais, tai įvertinkit visada laiką. Tai yra dažniausiai jie stengiasi jūs priversti atlikti veiksmą čia ir dabar. O jūs tada stengiatės netlikti to veiksmo čia ir dabar, tiesiog pagalvokit, su kažkuo pasitarkit, bet jokių būdų nedarykit investicijų, nespauskit ten, kur nereikia. Ir taip toliau. Tai vat prisiminiau dar vieną atvejį, kai viena moteris pasakojo, kaip ji kažkokiu būdu daug kartų paspaudė programėlę, kurią mes naudojam jungiantis į banką, tai autentifikavimą, ne? Ir ji nepažiūrėjo skaičiukų ant tos programėlės, nes ten dar yra skaičiukai, ne visi gal atkreipia dėmesį arba pamiršta iš inercijos. Ir kelis kartus paspaudus, ji atidavė savo prisijungimus piktavaliam. Nes buvo tiesiog irgi suklastotas autentifikacijos langas ir ji tokiu būdu neteko pinigų. Tik tai šaltas protas, kritinis mąstymas mus gali išgelbėti. Ir pasimauna į vairaus lygio žmonės, ir jaunimas gali suklysti, ir vyresnio amžiaus žmonės gali suklysti, netgi tie, kurie sako, kad žino, irgi gali suklysti ir iš tiesų tam tikrose situacijose, na, pasiduoti piktavaliai įtakai. Gal tą patį dirbtinį intelektą būtų galima kaip nors išnaudoti čia kovojant prieš tuos piktavalius? Tai technologijas galima išnaudoti. Yra įvairios, na, įmonės, tiekėjai, kurie turi savo mechanizmus, turi savo kibernetinės saugos sprendimus tam, kad tą turinį, kuris yra netikras, sugaudytų ir jį pašalintų. Nu, tai, pavyzdžiui, kaip ir socialiniai tinklai, tai socialinių tinklų didžiausia problema yra taip vadinamos tos netikros anketos, fake anketos angliškai. Ir čia didžiulė problema yra, kaip jas sugaudyti, kaip jas ištrinti, ne visada tai pavyksta padaryti laiku ir tų anketų vis daugėja ir daugėja. Dirbtinis intelektas padeda kurti daugiau, žymiai daugiau netikro turinio ir žymiai greičiau. Tai natūraliai visi šitie dalykai didėja ir JAV yra daryta irgi viena prognozė apie finansinių nusikaltimų skaičių, tai ten vėlgi kalbam apie labai didžiulius skaičius, milijardus potencialių nuostolių ateity, dėl to, kad dirbtinis intelektas suteikia tokias galimybės. Čia yra amžina kova, kažkas tai randa spragas, kažkas tai tuom pasinaudoja, na, ir yra tam tikros institucijos ir technologijų kompanijos, kurios dirba tam, kad kuo greičiau tas spragas ištaisyti ir tas silpnas vietas išgaudyti. Tai šiam kartui rubrikoje apie dirbtinį intelektą būtų tiek. Čia dabar kalbėjo su manimi dirbtinio intelekto lektorius Darius Grigaliūnas. Dariau, ačiū tau. Ačiū tau, Vaidotai. Prie mikrofono buvau aš, Vaidotas Brokas, na, o kitos rubrikos apie dirbtinį intelektą epizodas, kaip ir visada, kitą savaitę. Iki. Apie dirbtinį intelektą. Trumpai ir aiškiai.